Mindaugas Lukauskis, tikra gyva lygos legenda ir po šios dienos dvikovos Prienuose. Jis jau yra rekordininkas, jūs matote vaizdus iš senesnių rungtynių su Panevėžio Lietkabelio ekipa. Ir būtent šiandieną mače su Pasvalio pieno žvaigždėmis perimtas kamuolys leido Mindaugui Lukauskiui palypėti į pirmąją vietą tarp daugiausiai kamuolių perėmusių visų laikų geriausių lygos žaidėjų. Mindaugas Lukauskis ir toliau rungtynė.